Es el azúcar negro ahí tocando. Ah, it's beautiful. Yeah. Uno. The Jonas Brothers. Nu, susirinko visą šeiminėlę, tik ką papusryčiavom. Saulė gera, bet nėra labai šilta. Čimpiriuko norisi, tai dabar ką? Sako, geriau dabar važiuok į žuvies turgų, nes paskui užsidarys jisai. Dabar man iki žuvies turgaus apie 15 minučių kelio automobilių. Tai jau čia reikia varyti, pasimsim jūro šukučių ir krabų. Bueno! Kakumbo. Tenais bus žuvies turgus. Nu, kaip ir čia turgus, tik kad daug kas uždaryta atrodo, bet mašinų yra, tai matomai dar kai kurie skirelė turėtų būti atidaryti. Kas čia gero? Veiksmas. Nu, čia pasirinkimo truputį yra iš žuvyčių, gėrybių, jūros ežiai. Čia nais. Supjaustyti kalmarai, miksiukai, pauriuką, šukutės jau sufasuotos. Wow. Tik aprikabino policija, parodžiau permiso, sako, šitas netinka tau. Sakau, tik tokį turiu. Sako, kaip tai šiai važiavai? Sakau, policijai parodžiau ant penktą kelio šitą ir praleido. Sako, viskas gerai. Jo, tai iš tiesų pasisus asortimentas kaip ir, va, jūro šukutės, tik tai šienais išdarinėtos be kriauklyčių. Ne taip jau gundančiai atrodo, negu tokios. Bet jo, visur viskas kaip ir racionas panašus. Nu, turgus visai nemažas, ta prasme, toksai visiškai netrumpas kolidoriukas, žinoma, va yra ir tokių tuščių vietų, visgi pandemija, bet šiaip, va, gyvasties yra, aš per čia turėjau turbūt įeiti, todėl policija prisikabino, ir žuvies turgui galima ne tik žuvies ras, bet ir iš motociklų. Tik krabų nelabai randu.
Gal rasi dar. Jo, aišku, kam tą piniginę. Jei neturgo, praeini apsaugas, susižiūri viską, ką jau nori pirkti, piniginė tai maštai. Alia. Tai žodžiu, manau imsiu 20 šukučių tų pilnų su uždaru kevalu, bet aš nežinau, jos išvalytos, tai jeigu ką, išsivalysim. O kitą paimsiu dvi pakuotės po 10, dar 20 gausis. Dar 20 gausis jau tos, kur išdarinėtos, su pusė kevalo. Aišku, nėra tai va fainai kaip kalderoj, kad ten gyvai prie tavęs išdarinėja ir žinai, kad tikrai šviežios. Čia gali būti tokias biškir pastovėjusias, tai nežinau. Bet daugiau jokių kitų opšinų nėra, tai imsim tokį. Ir krabų neradau. Tai liksim be krabų. Galvau, užsivirsim. Bet nelabai čia nais turbūt jų gaudo. Nu va, dvi pakuotės, po 10, tai gaunasi 20 vienetų, sumokėjau kiek? 6 tūkstančius. Tai kokie 7-8 eurai už 20 šukučių. Eupai. Gracias. Čiau. Nu, 20 šukučių, kiek čia kainavo? 13 tūkstančių. O ten 20 šukučių kainavo 6 tūkstančiai. Tai realiai kaina dvigubai didesnė. Bet čia gali būti šviežesnės. Matysim. Nu, daugiau nežinau, ką čia nelabai. Nebent kokį žuvies kepsnį pasimt gabalo. Būtų gal visa idėja. Daugiau tai nelabai sugalvoju ką. Nu, paimsiu tuno. Miliučiu. Tikras tunas. Žinau, jūros gerybės, jūros žuvis toje bus išnaikinta, bet noriu paragauti gyvenime gryno tuno. Už tą tūno gabalą sumokėjau 2 eurus. Ragausim, kepsim. Bet dabar ostionės, šukutės, tai dar reikia, tikiuosi, citrinos turės jie, nes reiks su citrina ir druska. Patekyje į... La barrilla. Ja? Yeah? ¿Quieres grabar esto? Lo vamos, we will make this with here we call la parmesana. Is parmesana? Perfect. With perfect. Cheese. Yeah. In the oven. Okay. And this one, you can prove the ceviches or you can put in the barbecue. Okay. As you know better, I know. Okay. Maybe in barbecue. Maybe the barbecue is the best choice. Or. Like some alusa foil, it's metallic paper, and... Pero en el horno. En el horno, no sé. Pregúntale a Cristian cómo queda mejor no, en la luz. Yo creo que queda mejor en medallones. En chipú. En medallones. Sí. Roger, sprendem dilema ca de su tono. O en medallones, en fritas y la ola. With this, with cheese. Okay. ¿Qué van a hacer? Vamos a... Lo que pasa es que el atún no sabemos si tirarlo a la parrilla. ¿Cómo está? No, está listo. Venga. Yo creo que medallones, Cristian, y así como en el sartén. Con mantequilla. Con mantequilla. Maybe, no maybe to cook in oven is better. In folia.
Yeah. It could be much more fresh than on the grill. Con alusa foil. Yeah. En el horno. ¿Tení una mesita para ponerlo acá afuera? Quizás necesita sal, ¿no? Ah, sal. ¿Sal? Sí, yeah, a ver, sí. Te digo al tiro. Es que yo decía, no sé por qué cambiaron para adentro el... ¿La mesa? Entonces saquemos la mesa para afuera. ¿Qué tal? Good one. ¿Está afuera, mamá? No, al otro lado donde está la mano. Échale sal. Sí, con sal, ¿viste? No me contestes, este ser humano. Yo creo que hay más mejor, más mejor. Más mejor. Es full, sí. Es mar, puro mar. Sí. No, no me contestes, Fran. ¿Qué tal? ¿Qué bueno, pasa, ¿no? Rafa, Chris. Cristian. Reikia pasmėgauti jūros gėrybėm, kol dar esu Čilėj, nes Lietuvoje tai viskas tik užšaldyta. Ir paskui montuot vlogelį. Pero no tienes que no tienes que abrirle, romperle la cosita. La muela. So this part is we need to clean, right? Así me. No, ahí no me. La Yane sabe. Espérate. La Yane, she's from here. I'm from Santiago. So I don't know the technique. No, she knows the technique. No, tú, la Yane sabe. Así nomás y se lava esta parte. Se le saca ahí donde tiene lo. Hay que sacarle como la basurita. Caquita. Lo malo. Y ahí queda así, mira. ¿Y dónde le echáis el queso? Arriba y se le pica una cebollita a cuadro y se le echa queso y después la ponía en el horno. No es necesario. Ya está igual así. Bájate, nu va, atrodo visa puota bus. O paįvairinau puotą su jūros gėrybėm. Gerai. Eidu, palieku, va, ką reiškia vlogerio laifas. Kaip ir įdomu viską žiūri, bet žinai, kad Lietuvoje vakaras jau turi vlogelį sumontuoti. Einu virš montuot. Tai tenka per montavimą truputį kai kurių dalykų praleisti. Tuoj, kitas vlogelis, cool. It smells. Melting? Yeah. And the smell is wonderful. Perfect. Perfect. Very nice. It's ready. Čia irgi grill zona. Meat? Chicken, this is beef, right? This is beef. Beef? See, beef. Yeah. This is pork. Pork. Turkey. Chicken. Cow. Cow is beef. Yeah. Yeah, I like meat. Without meat, it would be difficult to climb to volcanoes. In Lithuania, it's most popular chicken and pork. Oh, okay. Yeah. ¿Hicieron la pizza? Mira, mira, ¿es un cochino? ¿Y qué le está diciendo, Fanny? Tú no. Romero. Romero. Aceite de oliva. Mhm. Parrillo. On my grill. Para que no se seque, dile que para que no se seque. No, no, sí. Si no. ¿Lemon? I need lemon for this. Yeah? Que lo pruebe. It's not necessary. No es necesario. Biški prikepa. Ok, ahí está. Está caliente. ¿Oh? Así.
sopla. Oh, sopla, sopla. Y claro, tiene que ser hot, hot. Es como hot, doctor. Hot perfecto, doctor. Perfecto. Chao. La pala porque la cocinera tú. Perfect. ¡Carlo! Ya, ¿cómo nos sentamos? Como quieras, Pablo. Ay, perdón, Pablo. Oye, do you want? Sí, está de esta casa. ¿Esta casa? Y nada, porque siempre lo disfrutamos en familia como siempre. Y gracias al amigo lituano que está. ¡Amigo! ¡Amigo! Por el amigo igual. Y ¡salud! ¡Salud, Yele! ¡Salud! ¡Feliz día, vida! Very nice person. ¿Cierto? Viskas, balius baigęs. Pasisėdėjom smagiai. Buvo fainai. Su visais pabendravom. Apie Čilę, apie mano kelionę. Žodžiu, daug temų. Bet jau visi įsiskirstė. Laikas nukraut stalus. Kadangi rytoj važiuojam pingvinu. Ir mes važiuosim keturiese. Tai reikia biškį atlaisinti sėdynių. Ir beveik viską permesti į bagažinę. Nuo čia nais iki tenais, nuo čia jo apie 40 minučių kelio. Ir tada dar pats plaukimas su valtimi turas vyksta valandą laiko. Nu tai aš taip maždaug įsivaizduoju, kad kokia kaip ir 12 valandą dienos turėčiau kaip ir atsilaisvinti. Tai atsisveikinsim ir aš lėksiu link Santiago. Jau negaliu sakyt, kad bus viskas pamatyta, ką planavau Čiliai. Tikrai ne viskas, nes aš planavau dar observatorijas va, žvaigždės pastebėti. Tai va šitas nespėjau, nepavyko. Kitas dalykas į Velykų salą neišėjo nuskristi. Nu, iš kitos pusės skrydžių net nėra atšaukta. Visi dėl COVID-o. Tai va šitas dalykas. Ojos dėl salado įkopti. Nu, dar yra tikrai dalykų, va. Tos pačius pasižiūrėti pirnykščių žmonių piešinis ant uolų. Čianais yra. Tai va, to nespėjau nuvažiuoti, pasižiūrėti. Nu, dar Čilė tikrai yra ką pamatyti. Tai, sakykime, žinoma, didžią dalį kelionės kaip ir įgyvendinau. Negaliu pykti ant savęs. Bet tikrai ne tiek, kiek buvau susiplanavęs, bet tiek, kiek buvau susiplanavęs, nu, nelabai 3 mėnesiam įgyvendinamo. Nu, pasivaliau, išsivaliau, galas tušis. Good, hybridė galės sėdėti savo ramiai. Tai jo, šiandien ką, atšventėm mamos dieną, visi susirinkom, pašnekėjom, pabaliavojom. Tai kažką daug ir neprifilmavau. Šukutės iškėpėm, suvalgėm, visiems patiko, visi čia naisės mėgsta. Dabar svarbiausia, kad ir to viskas pavyktų. Ir jau pasižiūrėjau per Airbnb truputį būstų, tai taip grubiai tarp 20 ir 35 eurų. Butai, namai, kambariai, vieną dieną išsinuomot Santiago. Tai tikėtina, kad aš pasieksiu Santiago arba 10 naktį, arba 11 dieną. Tai taip ir žiūrėjau, kad nuo 11 dienos iki 14, bet mano bilietą dar tvirtina. Tai dar tokio kaip ir 100% užtikrintumo nėra. O gerai, kad jisai būtų, nes man dar reikia ir COVID testą pasidaryti 72 valandos. Tai dabar toksai viskas gaunasi ant paskutinių minučių, ko aš vengiu. Bet nu čia ne nuo manęs priklauso, nuo avia kompanijų, nes jos kaip ir jau patvirtino, jau kaip ir viskas patvirtinta, bet avia kompanijos turi atsiųsti bilietus, o to dar nėra. Tai žodžiu, toksai ant klaustuko, bet kokiu atveju turiu traukti link Santiago.
Tai šiandien tokia dienelė. Chill, ramiai, ugnį kalniukų. Ir susitiksim rytoj. Tikiuosi vandenyne prie pingvinų. Čiau.